Vakaro žiniuose žiūrėkite. Baigiantis metams šiauliečiai savo valdžiai surengė kugelių rinkimus. Pinigus kultūrai, sportui ir vaikų užimtumui mažinantys Šiaulių politikai savęs neskriaudžia. Įsibėgėjusi žiema daugiau rūpesčių kelia gyvūnų globėjams. Labas vakaras. Dienos naujienos per Šiaulių televiziją. Šiauliuose prisikėlimo aikštėje žmonės rinko pačius neveikliausius miesto politikus. Po poros valandų paaiškėję apklausos rezultatai parodė, kad šiauliečiai labiausiai nepatenkinti miesto mero, patarėjų ir administracijos direktoriaus veikla. Tačiau valdžia paprastų žmonių pabūgo ir atsiimti laimėtų prizų nepanoro. Baigiantis metam šiauliečiai rinko labiausiai aptingusius politikus. Organizatorių teigimu prieš rinkimus tapo įprasta žarstyti pažadus, tačiau vėliau įsitaisius šiltose kėdėse valdžiai žmonių balsas nemotais. Vadinamieji valdžios kugelių rinkimai panašu geriausiai atspindi išrinktųjų aplaidumą ir tinginystę. Tuo įsitikino ir senelis Šaltis, kuriam koja nuolat kaišiojo nenuvalytos miesto gatvės. Dovanas kartais dalinam ir blogiem. Iš geros širdelės duovanėm. Bet aš tikiuosi, kad jie buvo, nežinau, ar jie buvo geri, tai aš norėčiau paklausti, ar jie buvo geri. Bet šiaip aš matau, jie daro gerus darbus, bet tų darbų nesimato. Šiauliečiai dalyvavo metų kugelio rinkimuose ir taip savo parašu patvirtino vieną ar kitą kandidatą. Atidavusiems savo balsus organizatoriai atseikėjo lietuviško plokštainio porciją. Tačiau žmonės valdžiai priekaištų ir toliau negailėjo. Esu pikta laba ant valdžios. Aš uždirbau prie rūsų pensijų, dabar atėjom. Nėra geri, nėra tas mers. Niekur, va dabar slysti. Slysti, mainam, kur reikia pabarstyti. Kodėl prie rūsų buvo pabarstyti visur? Gražia visi ta kelia. Ne visi drįso pasirašyti, aš tai pasirašiau. Nes kadangi tikrai kugelis jis yra. Deja, miesto valdžia su paprastai žmonėmis susitikti nepanoro. Naujametinių dovanų politikai taip pat nepriėmė. Akcijos simbolis dvi porcijos bulvių plokštainio paliktos savivaldybės gyventojų priėmimo skyriuje. Audžia, va čia gyvena, kaip karaliai užsirakyti. Oho! Ir jie nepavarstų, jiems neslidu. Neslidu jiems? Pas manęs tai labai daug sniego yra. Taip, o tie dėdis taip daro. Dėdis, o kur tie dėdis yra? Užsirakinė, o tam galėsim. Užsirakinė, o mes galėsim paskui pas jos gal nueiti. A kur meras, o yra meras čia kažko? Jis paprastų žmonių neprisileidžia. Neprisileidžia? Neprisileidžia. O tai kad galėčiau perduoti, kad galėtų perduoti? Porą valandų trukusioje apklausoje dalyvavo kiek daugiau nei 100 šiauliečių. Vadinamosius kugelių titulus pelnė svarbiausi miesto valdžios žmonės – meras, jo patarėjai ir administracijos direktorius. Kitų metų biudžeto projektą parengusi Šiaulių savivaldybė praktiškai laidoja kultūrą, sportą ir vaikų užimtumą. Tai esą ne pirmaeiliai dalykai, tad gyvenimas mieste dėl to nesustos. Be gailesčio nurėžia pinigus visoms sritims, savivaldybės vadovai nenori kalba apie savo atlyginimus. 2010-aisiais Šiauliai privalės išsiversti dar su gerokai mažesne pinigų suma biudžete nei šiemet. Numatyta, kad savivaldybė įvairioms reikmėms kitą metą išleis 230 milijonų. Tai beveik 50 milijonų mažiau nei planuota šiais 2009-aisiais. Miesto valdžios atstovai tvirtina, kad jau šių metų eigoje įvairios išlaidos mažintos ir nekarta. Tačiau dabar reikėjo dar surasti galimybių sutaupyti 24 milijonus. Kol kas sprendimas priimtas paprastas. Tam tikra dalimi lėšų sumažinta beveik visoms sritims, o kultūrai ir sportui nurėžta kaip reikiant. Pavyzdžiui, kitų metų kultūros renginiams skirta vos 200 tūkstančių. Pinigų esą užteks gal tik kukliai Šiaulių gimtadienio šventei. Truputis lėšų bus patrūpinta dar keletų renginių. Lyginant su šiais metais, biudžeto eilutė renginiams sumažėjo 500 000 litų. Tik 450 tūkstančių litų liko ir sporto programai. Stipriai sumažintos lėšos neformaliajam ugdymui. Tuo tarpu savivaldybėje dirbantys savęs skriausti nėra linkę. Jei valstybės mastu valdininkams nebūtų kiek sumažinti atlyginimai, tai patys jie vargu ar būtų ėmėsi iniciatyvos. Nors daugelyje įstaigų priedai prie atlyginimų yra pamiršti, Šiaulių savivaldybėje skyrių vadovai juos ir toliau sėkmingai gauna, kad ir kiek mažesnius.
Pats administracijos direktorius taip pat net 5% susimažino priedą prie algos ir neatskaičius mokesčių gauna daugiau nei 6000 litų per mėnesį. O kai kuriems tarnautojams, lyginant su vidutiniu atlyginimu pernai, algos vidurkis šiemet net didesnis. Šiaulių apskrities civilinės metrikacijos skyrių duomenimis sunkmečių vis daugiau porų stengiasi atidėti ne tik vedybas, bet ir skyrybas. Registruojančių santokas bei ištokas sumažėjo maždaug ketvirtadaliu. Nors jau nuo rugsėjo jaunieji gali tuoktis ir neįprastose reprezentacinėse vietose, jų tokia pasirinkimo laisvė taip pat nevilioja. Nuo 2000-ųjų Šiaulių apskrityje vis augę santuokų skaičius šiemet pastebimai mažėja. Kone ketvirtadaliu mažiau santuokų registruojama visuose rajonuose, o sunkmečių pasiryžusių susisaistyti vedybiniais saitais iškilmės nebėra tokios prašmatnios. Mūsų turbūt aukščiausias rezultatas buvo užpraeitais metais. Mes tada turėjom 356 santukos, o praeitais metais jau turėjom 344. Bet lyginant su praeitais metais ir šios metus, tai būtų turbūt 10-15% mažiau. Santukų dar negalėčiau pasakyti tiksliai, kadangi dar 31 bus, bet sumažėjo daugiau nei 200 porų. Nors tuoktis, kur panorėja jaunavedžiai, gali jau daugiau nei 3 mėnesius, šią pasirinkimo galimybę poros nesusigundo. Mielesni, mažiau rūpesčių keliant įprasta santuokų rūmų salė. Dalis jaunųjų atsižvelgia ir į oro sąlygas. Pasak civilinės metrikacijos skyriaus vadovų, reali situacija ko gero atsiskleis tik kitų metų vasarą. Pastebima, kad sunkmečių poros stengiasi atidėti ne tik vedybas, bet ir skyrybas. Šiemet visoje apskrityje gerokai mažiau pageidaujančių išsituokti. Metrikacijos skyrių duomenimis skyrybų sumažėjo maždaug penktadaliu. Ištokų skaičius iš tikrųjų mažėja, džiugina mus, palyginant, sakėjim, praeitus metus ir va šiuos metus, tai sumažėjo apie 40 ištokų. Nu, dar žinoma, dar yra likę kelios dienos iki metų pabaigos, tai dar tie skaičiukai jau negalėčiau tiksliai jau taip įvardinti, bet yra žymiai mažiau. Metrikacijos skyrių vadovai sako pastebintys, kad visuomenės požiūris į santuoką keičiasi. Poros tuokiasi vyresnio amžiaus ir į šeimą žiūri rimčiau. Pastaruosius keletą metų demografinė situacija visoje apskrityje išlieka panaši. Gimstamumas ir šiemet nemažėja. Praėjus kalėdoms, miesto bulvare didelio šventinio šurmulio nebėra, o ir prekiaujančių suvenyrais ar kitais dirbiniais vos 14. Pardavėjai sako, kad lyginant su praeitais metais uždirbantys žymiai mažiau, mat žmonės linkę neišlaidauti. Tačiau prieš pat naujuosius, keletą litų kainuojantis kitų metų simbolis tigras – populiariausias suvenyras. Prieš pat naujus metus miesto bulvare ypatingo šventinio prekybininkų šurmulio nėra, o ir pati prekyba nebe tokia populiari kaip anksčiau. Suvenyrais prekiaujantys pardavėjai sako, kad šie metai gerokai skiriasi nuo praeitų, mat žmonės itin taupus ir nelinkia išlaidauti. Žmonės vis pagal pajamas perka. Kuo mažiau, to mažiau perka. Suvenyras iki 10 pagrindę litų perka. Taip, nu, smulkis, ypatingai, va taip, mums geriausiai perka iki 5 litų. Ką nors jau, kam ku reikia. Be reikalo pinigėlių neleidžia. Žmonės nespėja pasveikinti artimųjų kalėdų progą, dovanų vis tik ieško naujiesiems, tačiau plačiai piniginių sako atverti negalintys. Šventis lieka šventim, kažkur tai tos vienos šventis tik tai metuose tokios. Norisi kažkaip ir nepataupyti, bet tai vis vienai atsižvelgia į tą piniginę storumą. Bulvare prekiaujančių pardavėjų teigimų šiemet, kaip ir pernai, prieš pat naujuosius perkamiausia prekė, keletą litų kainuojantis ateinančių metų simbolis tigras. Kaip ir kiekvieną žiemą, darbo gerokai padaugėja Šiaulių jaunųjų gamtininkų centrui. Sunerimę gyventojai dažnai kreipiasi dėl neva prišalusių prie ledo gulbių, tačiau sukėlus ant kojų gelbėjimo tarnybas paaiškėja, kad paukščiai sveiki. Vis dėlto į centrą atkeliauja ir tokie gyventojai, kuriems iš tiesų reikalinga pagalba.
Šaltuoju metų laiku Šiaulių jaunųjų gamtininkų centras tampa kone gelbėjimo komanda. Vos užšalus Talkšos ežerui sulaukiama begalės gyventojų skambučių su prašymu išvaduoti jų manimų prišalusias gulbes. Biologijos skyriaus vedėja juokauja, kad vien gruodžio mėnesį teko organizuoti ne vieną žygį prie ežero ir aiškinti žmonėms, kad paukščiai tiesiog ilsisi, yra sveiki ir saugūs, todėl pergyventi bei trukdyti specialiųjų tarnybų visai nėra ko. Tačiau, kaip pasakoja Elena Skriptienė, vis tik teko priglausti ne vieną iš tiesų sušalusi gyvūną. Turime porą jauniklių, vieną iš jų išgyveno, vienas jauniklis patinas, su patelė gaila, bet matyt šaltis padarė savo ir jinai nugaišo, bet išgyvenęs patinas tikrai jaučiasi gerai ir manau sulauks sekančio sezono, užaugs didelė gražia gulbe, turėtų sulaukti pavasario, kai jau tikrai bus galimybė patiems apsigyventi, priprasti prie natūralių sąlygų, susirasti maisto, na ir tikrai viskas bus gerai. Iš Šiaulių jaunųjų gamtininkų centrą neseniai atvežti ir ne dėl šalčio nukentėjęs sparnuočiai. Paukštvanagis ir kalviukas, gyventojų atgabenti iš Bubių bei Kuršėnų, susižalojo atsitrenkę į stiklą. Na, o kito naujo gyventojo atsiradimą centre Elena Skriptienė prisimena kaip kuriozą. Gavome telefoninį skambutį su prašymu priimti šermonėlį, todėl kad jisai okupavo vieną Šiaulių miesto restoraną. Na, mums buvo labai įdomu ir mes mielai sutikome priimti, na, kai atvežė tą baltą šermonėlį, atidarė dėžę, mes tikrai nustebome, nustėrome, kad čia yra naminis šeškas, albinosas, tai vat, labai džiaugiame šitokiu radiniu ir papildė mūsų šeškų šeimyną. Biologijos skyriaus vedėja pasakoja, kad kurį laiką restorano lankytojus terorizavusi šeško patelė į jaunųjų gamtininkų centrą atkeliavo įsekusi ir irzli, tačiau dabar ji jau atgavo jėgas ir labai mėgsta skaniai paėsti. Albinosė gyvena su trimis kitais šeškais, kurių vienas, kiek sunkesnio charakterio, vis dar ieško naujų namų. Įsibėgėjo 2009 metų šiaulietės rinkimai. Liko vos kelios dienos siūlyti kandidatėms. Kol kas dar galite užpildyti anketas ir pristatyti į moterų veiklos inovacijų centrą adresu Aušros alėja 64. Šiaulių apskrities televizija ir moterų veiklos inovacijų centras kviečia kartu išsirinkti savo darbais labiausiai miestui nusipelniusias moteris. Detalesnė informacija apie rinkimus rasite Šiaulių televizijos tinklalapyje. Bubių seniūnijos vaikučius dovanomis per kalėdas džiugina verslininkas. Rimo Šabrinsko dovanas šiemet gaus net 220 mažylių. Šiaulių rajono Bubių seniūnijos mažylius kalėdinėmis dovanėlėmis jau 5 metus pradžiugina verslininkas Rimas Šabrinskas. Sėkmingai verslą vystantis Šiaulių krašto gyventojas ir šį kartą dovanėlėmis pradžiugino kelis šimtus Bubių seniūnijos mažylių. Dovanėlių atvežė net 220 seniūnijos vaikučių. Su verslininko Rimo Šabrinsko atsiūstomis dovanomis kalėdų senis ateina pas kiekvieno seniūnijos kaimo vaikučius. Šią popietę Bubių seniūnijos salėje rinkosi miestelio šeimos. Mažyliai šoko, dainavo, vaidino ir sulaukė kalėdų senio. Kaip ir kiekvienais metais Rimo Šabrinsko dovanoti saldumynai pradžiugino kiekvieną vaiką. Tokias dovanas verslininkas Bubių seniūnijai atveža jau 5 kartą, vis per kalėdas. Jau netrukus mano kolegos Aleksandro Apočkino parengta kriminalų rubrika, po to informacija apie rydienos orus. Malonaus vakaro. Sugedo sunkvežimis, puspriekabė ar šaldymo įranga. Detalių remontui rasite firmoje Manukas. Pasirinkimas platus, o dėl kainos galima derėtis. Čia stambiausia Šiaurės Lietuvoje naudoto atsarginių dalių parduotuvė visų modelių sunkvežimiams. Kreipkitės, tikrai rasime reikiamą detalę. Jei ne, atvešime specialiai jums. Uždaroja akcinė bendrovė Manukas. Svarbiausia žinoti, kur ieškoti.
Už dviejų benamių nužudimą keturi vyriškiai kalės ilgai. Gintaras Tankevičius 18 metų, Andrėjus Pranskūnas 17, Marius Arnastas 13, Raimundas Navickas kalėjime praleis 12 metų. Du vargetas besiglaudžiančius Šiaulių požeminėje benamių buveinėje minėti asmenys užmušė šių metų sausį. Vieną benamį girtis Tankevičius ir Pranskūnas užmušė užpykę, kad šis iš savo lauko palapinis į slėptuvę užėjo kažkokio daikto. Supratę, kad žmogų uždaužė mirtinai, nusikaltimą bandė slėpti. Vyro kūną nuvilko pas jo draugai palapinę, esą tegul galvoja, kad jį nužudė kas nors kitas. Kitą dieną po žmogžudystės vyrai su dviem draugais vėl gėrė, girti nutarė iš miegančio benamio išsireikalauti užmokesčio už nakvynę slėptuvėje. Šiam nesutikus mokėti, mirtinai sumušė. Visi keturi 25-38 metų nuteistieji jau yra nekartą kalėję. Namuose be priežiūros palikti mažamečiai vaikai sukėlė gaisrą viename Šiaulių daugiabutyje. Gaisras Čikalovo gatvėje kilo apie vidurdienį. Pirminiais duomenimis maždaug 5 metų mergaitė ir jos pusėserė namuose buvo vienos. Tėvams išėjus į darbą mažylės turėjo prižiūrėti močiutė, kuri buvo prieš įvykstant nelaimiai kol kas nežinoma. Manoma, kad likusios be priežiūros mergaitė sumanė pažaisti su degtukais ir netyčia padegė sintetinį kilimą. Ugnis akimirksniu išplito. Užsidegė miegamoji sofa, eglutė, žaislinis vežimėlis. Išsigandusios mergaitės išpuolė į lauką, kad namuose kilo gaisras viena iš mergaičių papasakojo netoli gyvenantiems giminaičiams. Gaisras greitai užgesintas, išsigelbėjusios mergaitės nenukentėjo. Važiuos be trikdžių mašina, jei pila degalus, eidma, kavinė, kuras, plovykla, viskas vietoje, eidma. Naujiesiems atkeliaus ir stipresnis šaltis. Šią naktį oro temperatūra nukris iki 3 laipsnių šalčio. Trečiadienį bus debesuota, tačiau žymesnių kritulių nenumatoma. Termometrų stulpeliai svyruos apie 0 laipsnių. Pus vidutinio stiprumo vakarų šiaurės vakarų vėjas.